Labas rytas, tęsėme laidą. Turkija pasaulyje garsi ne tik įspūdinga gamta, kultūra ir istorija. Vienas svarbiausių dalykų turkams – maistas. Kviečiame susipažinti su tradicinė Turkijos virtuve. Vienas spalvingiausių ir įspūdingiausių pasaulyje – nacionalinė Turkijos virtuvė. Ji formavosi veikiama skirtingų tautų ir kultūrų. Kadaise Turkijos teritorijoje gyvenę hetitai, persai, seldžiukai, graikai, romėnai visi paliko savo pėdsakų. Turkų virtuvės aukso amžiumi vadinami Osmanų imperijos laikai. Tuo metu dirbti virtuvės šefu buvo didžiausia garbė. Susiformavo dauguma dabartinių turkų virtuvės tradicijų. Osmanų imperijos laikais sultonų rūmuose dirbdavo daugiau nei 1000 virėjų ir jų padėjėjų. Kaip ir seniau, taip ir dabar Turkija gali pasigirti ne tik skaniu maistu, bet ir ypatingomis gamtos sąlygomis, kurios leidžia mėgautis didžiulę produktų įvairovę. Turkijoje labai daug priklauso nuo regiono, kuriame esi. Pavyzdžiui, rytų Turkijoje pats skaniausias patiekalas yra kebabai. Galėčiau išvardyti 200 skirtingų kebabų rūšių. Jei, pavyzdžiui, keliautumėte į vakarų Turkiją, ten gausu alyvuogių ir įvairių patiekalų su jomis ar jų aliejumi. Vidurio ir šiaurės Turkijoje vėl kitokie patiekalai ir skoniai. Mums maistas aistra, dėl to Turkijoje gali paragauti visko, ko tik nori. Dažniausiai į tradicinių turkų patiekalų sąrašus įtraukiami žuvies, keptos mėsos, kruopų, daržovių valgiai, prieskoniai ir šviežia duona. Taip pat saldumynai, baklava ar lukumas, gėrimai, turkiška kava, rakija, airanas ar juodoji arbata, be kurios nesibaigia ne vienas valgymas. Turkiškus patiekalus paruošti dažniausiai nėra sudėtinga, nereikia ir įmantrių produktų, svarbiausia tradicijos ir skonio pojūtis. Šiandien kviečiame susipažinti su tradiciniu vegetarišku patiekalu kisir. Merhaba, bugünkü yapacağımız yemeğin adı kısır. Sveiki, šiandien gaminsime tradicinį turkų patiekalą kisir. Mums reikės kviečių kruopų bulgur, smulkintų kmynų, paprikų pastos, džiovintų mėtų, maltų pipirų, alyvuogių aliejaus, trintų konservuotų pomidorų, pomidorų pastos, svogūnų laiškų, salotų lapų, skiltelės česnako, 2 citrinų, granatų padažo. Į dubenį įpilame 2 stiklines kruopų. Tada jas užpilame 1 stiklinę karšto virinto vandens. Imame šaukštą ir gerai išmaišome kruopas ir vandenį. Na štai, sumaišyta. Imame medvilninį rankšluostį ir juo uždengiame dubenį su kruopomis. Jos turi išbrinkti, suminkštėti, vanduo turi įsigerti į kruopas. Uždengiame dangčiu ir paliekame 5 minutėms. Kol kruopos brinksta, galima supjaustyti daržoves. Iš pradžių svarbiausia supjaustyti svogūnus ir petražolės, nes kitas daržoves naudosime vėliau. Svogūnų laiškus reikia supjaustyti labai smulkiais gabalėliais, kad valgant jų nejaustumėte. Smulkiai supjaustytus svogūnų laiškus dedame į atskirą dubenį. Nupjauname petražolių kotelius, jų mums nereikės. Kitas petražolės supjaustome labai smulkiais gabalėliais. Tada jas sumaišome su supjaustytais svogūnų laiškais. Imame 1 česnako skiltelę ir ją susmulkiname į petražolės ir svogūnus. Žinoma, jei česnako nemėgstate, jo galima ir nedėti. Dar vis turime laiko, kol brinksta kruopos, galime paruošti kitas daržoves. Į salotas bus dedamos paruoštos kruopos, dėl to jas reikia supjaustyti gana dideliais ir lygiais gabalais. Vėliau jos išdėliosime lėkštėje. Citrinos skirtos ne tik papuošti lėkštę, jos sultis išspausime ant kiekvieno kisir gabalėlio. Dėl to citrinas reikia supjaustyti stambiais gabalais. Praėjus 5 minutėms atidengiame kruopas. Jei norite įsitikinti, ar jos pakankamai išbrinko, reikia patikrinti ranka. Kruopos turi būti minkštos, bet ne vandeningos. Tada į kruopas dedame 2 valgomosius šaukštus paprikų pastos, 1 šaukštą pomidorų pastos, taip pat dedame 5 valgomosius šaukštus trintų konservuotų pomidorų. Pilame pusę stiklinės alyvuogių aliejaus, jį sumaišome su kruopomis, pomidorais ir paprikomis. Labai svarbus patiekalo elementas yra spalva. Ji turi būti švelniai raudona, tokia mūsų tradicija. Į atskirą dubenį įdedame 1 valgomąjį šaukštą maltų pipirų, 1 valgomąjį šaukštą smulkintų džiovintų mėtų, šaukštą kmynų ir druskos. Į prieskonius įpilame šiek tiek vandens ir gerai išmaišome. Gerai sumaišius prieskonius supilame į dubenį su kruopomis. Sumaišę kruopas ir prieskonius galime pilti ir svogūnų laiškus bei petražolės. Labai svarbu juos gerai sumaišyti su kruopomis. Kuo smulkesnės daržovės, tuo skanesnis kisir. Kiek palaukus galima imtis paskutinio darbo. Kisir gabalėlių porcijų formavimo. Viskas labai paprasta. Paimame saują paruoštos masės ir suspaudžiame delne, tada tiesiog dedame į lėkštę. Paskutinis akcentas – granatų padažas. Įpilame ant paruošto kisir.
taip pat apšlakstome šviežių citrinų sultimis. Kisir paruoštas. Kaip matėte, jis nereikalauja daug laiko ir didelių pastangų, nors jo paragavus atrodo kitaip. Skanaus.